Taigi sveiki sugrįžę vėl prie Barnfinderių jau trečios dalies. Ir paskutinį kartą mes labai stipriai atsinaujinom mūsų parduotuvę. Bet dar nėra nupirkta visiškai viskas. Realiai mes čia galim dar labiau atsinaujinti. O dabar einam patikrinsim, kadangi vėl kažkas parašė. Pusbrolis Kevinas. Ir mūsų pusbrolis ieško kaubojaus krokodilo. Kodėlgi ne, galim priimti šitą darbą. Bet taipogi, kas yra čia? Man rodos, mes šitą gavom per praeitą epizodą. Bet ir rašo, nepamiršk atsinešti pinigų daug. Realiai aš dar nesu oficialiai šiukšlių milijonierius, mes nesam milijonieriai nuo šiukšlių, bet, na, su laiku galbūt galėsim. O mes keliaujam į blogio pelkę. Ir sveiki atvykę į blogą pelkę. Čia pasirodo, ji kažkuo blogai yra ir čia yra žmonių. Ar nori būti išgazdintas? Taip, kodėlgi ne, gazdink, drąsiai. O, ir palaukit, čia reikia pirkti, čia aukcionas? Aš nemanau, kad aš turiu pakankamai pinigų šitam aukcionui, bent jau kol kas. Man rodos, mums reikia bent 5000. Tai pagalvojau, grįžtam į vietas, kur aš jau esu buvęs ir ieškam, ką aš praleidau. Ir čia yra keli dalykai. Čia mano šito šieno kurva vis dar sukrauta. Ant stogo užsilip galim. O čia ant stogo kažką įdomu galim rast. Ne, ten negalim net užsilipti. Bet čia yra iš tiesų dar daiktų likusių. Arba čia jų papildomai pridėjo. Ir surinkau visus daiktus. Gerai. Dar grįžau čia. Mes šitą namą visgi laimėjom aukcione. Gal kažką naujo dar čia rasim. Nu, šiek tiek medienos ant žemės mėtosi. O, stalas. Ir labai creepy lėlė. Okei. Aš nežinau, kaip čia jie atsirado, nes jų tikrai nebuvo. Dar vienas stalas ir radijas. Raketė. Aš jau vieną tokią turiu. O, dar čia viena vieta, kur kas reikia. Va. Finalinė žuvis. Kad ir ką tai reiškia, bet radom bazą. Ir vėl surinkom viską. Tai čia kažkas naujų daiktų atnešė, nes čia viskas buvo surinkta. Nu ir žiūrim, ar sugebėsim parduoti tai, ką turim. Ir, na, gaut bent kažkiek. Čia turiu kompą už 500, čia turim daug šiaip atsikiausių menkniekių. Ir iš karto pirksi kompą, labai gerai. Žinau tiek, kad mums reikia daugiau negu 5000. Taipogi, mes dar čia turim žmogų, kuris mum nori parduot kamuoliuką. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Pasiruo, mes dabar galim ir pirkti iš tam tikrų žmonių. O, čia dar vienas žmogus vazą nori parduoti. Nupirksim jo vazą. Mes praktiškai sendaikčių perekupai. Gerai, manau, parduotuvę galim uždaryti. Turiu 6,3 tūkstančio. Ir vis dar turiu prekių, kadangi realiai aš vis nusipirkdavau kažką iš na žmonių, kur čia atsirasdavo. Tai dabar iš tiesų varom į tą aukcioną ir bandom nusipirkti piktą pelkę. Ir aukcionas prasideda. Gerai. Dabar taip, aš statau 250. Būsiu pirmas statymas. Atvirai kalbant, aš labai tikiuosi, kad čia neviršys 6000, kadangi čia mano visi pinigai. Potencialiai, gal aš nusipirksiu, tikiuosi. Mano, už 4750. Realiai dar daug pinigų liko ir dabar taip, ką mes čia ką tik nusipirkom. Čia yra mano lūšna, mano dėdė jau sėdi čia, kaip matau. Aš nemanau, kad čia yra, žinok, protinga. Labas, krokodilė. Mes ieškam krokodilo, bet tikrai ne tokio. Ir vėl tas veidas. Bet bent jau iš karto daug deposito radau. Ir aš kaip supratau, kad mes čia nusipirkom apsėstą namą. Bent jau man taip atrodo. Ar galime šeiti vidų? Galim, gerai. Talčiuose kažko vertingo, nebaisiai. O. Kas? Čia per velnės kažkas vištą paukojo. Okei, okay. Ar kažką turim kamine, lyg ir ne. Kas dar čia per garsai? Kaulas, okei. Okay. Turim šitą narvą, turim daugiau vištų. Kodėlgi ne? O, varlės į cirką, šitą žinau, kur reikia padėti tiksliai. Čia metalinių puodų visokiausių. Kas čia toliau turim? Džinsų, gerai. Kažką čia turim. Aukštesnio lygio lokpiko reikia. Nu tai einam pirk lokpiką. Atnaujinsim į antrą lygį už 400. Gerai. Ir kas čia yra už šitų tokių durų? Kas čia tokio įspūdingo? Apa, atidarim. Ir ką mes turim čia? Turim... Čia vonė? Čia kažkieno kalėjimas. Čia yra svirtis. Va. Čia buvo grindys. Ir su šitų namu, man rodos, yra daugmaž... Baigta, ne, dar čia yra kambarys, gitara, daug lovų, o, vėl šitas. Ir kodėl kiekvieną kartą, kur aš einu, aš randu žmonių kaukolių, aš irgi nežinau, bet. O dabar tikrai manau, kad čia yra daugmaž viskas su šitu namu. Einam, tada toliau tyrinėjau. Čia šiek tiek, tiltas. Jep, ar čia reikia parkūrint, ar čia reikia labai atsargiai parkūrint. Gerai, šitaip, opa.
Gerai, ką turim čia? Šitą vietą man kainavo 4000, bet kol kas neradau nieko labai vertingo. Aš labai bijoju, ar čia mašiną rasim. Dar čia toliau, žiūrėkit. Čia ant krokodilo plaustas ir šitą krokodilą valdo višta, iš kurios akių šviečia kažkas. Gerai. Krokodilo taksi. Supratau, krokodilo taksi. Čia kuo toliau, tuo labiau... Creepy darosi. Kas čia per velnė? Čia iš viso labirintų šito vietoj. Galim čia patekti? Galim. Kas čia per namas? Oškos aukojimo indas. Peilis. Be abejo. Kėdė, kur iš tiesų yra verta labai daug. Turim dar vienas grindis. Ir čia turim kažką. Čia yra paveikslas, bet už jo atrodo, kad yra kambarys. Čia kažkur yra slaptas kambarys, man rodos. Ar čia yra bendrai kambarys, apie kurį reikia? Va. Šitą lengvai atidarėm. O viduj... Katilas ir raktas, okei. Okay. Ar mes galim kažkaip čia patekti, man rodos, kad galim, jep. Kas yra čia? Kažkoks dar kelias žemyn, tai mes galim labai žemai leistis. Ir storo karaliaus moneta, okei. Okay. Okei, okay. Dabar taip, einam ant krokodilo. Aš radau raktą į namelį medyje, bet girdžiu auksinį šik papirių. Va, kur jis? Reikės dar tą kažkaip paimt. Dar ten turim, gerai. Dabar reikia atrast, kuris krokodilas mane praveš ten, kur man reikia. Čia kažkas irgi... Aha. O, palaukit, mes šitą galim paimt? O, gal ir atsipirks, gal ir atsipirks. Kokia dar čia yra vertingų dalykų? O, palaukit, atplaukė čia man dar vienas krokodilas. Opa, opa. Perlipsim, perlipsim. Ir šitas, kur mane dabar veda, tai aš neįsivaizduoju čia nieko nėra, kas čia buvo. Hoppa! Kad tave šikant sutraukti, ten labai didelis vienas buvo. Ei, rimtai! Mane čia niekas negazdinkit. Niekas negazdinkit. Aš tik noriu šitą pasimt. Man rodos, jis pro jį tiesiai praplauks. Man rodos, jep. Palom auksinį tualetinį popierių, idealu. Ir aš žinau tiek, kad man reikia palaukti, kol jisai pilnai sustos, nes jeigu aš vienu pirštu paliesiu vandenį, aš nuskęsiu, gerai. Kur yra namelis medija, ar čia jis yra? Ne. Čia buvo išvietė rimtai. Au, čia buvo kopečios, gerai. Čia yra namelis medija ir ta žalia moteris ten tūsina viduj. Galim atsirakinti ir... Be abejo, kodėlgi ne, kodėlgi ne. Svarbiausia, kad radom šitą krokodilą kaubojų ir toks didelis jisai. Ir dar kažkur vienas arba du daiktai liko šitam žemėlapį. Kur dar čia kas yra? Tai gal aš čia tada kažką praleidau? Jep, čia kažkas tikrai yra. Bet ar čia paskutinis daiktas? Čia ar buvo paskutinis daiktas, rimtai. Taipogi, mūsų dėdė mums padės pasikrauti mūsų valtį. Dabar viską be abejo reikia iškraut. Nu ir žiūrim, ar sugebėsim užpildyti šitus. Žiūrėkit, sugebėsim visus tris. Čia galim kažką dėt, galim, o čia irgi galim. Tai einam pardavinėti. Taipogi, ir šitą dalyką mes turim pardavinę. Man įdomu, ką mes už jį gausim. Ir iš karto čia yra klientas. Nu, nu, nu. 7.15 mes galim pasidaryti du kartus. Ir aš išsiaiškinau, kad apsimoka ne vieną kartą derėtis, nes mes ir antrą kartą galim pinigų prisidėjo. $1000, prašau, prašau tavo. Taipogi, reikia išsiųsti tą krokodilą. Ir mes gavom iš karto dar kitą laišką. Ieško šitų šarvų. Galim priimti, kodėlgi ne. Taipogi, pastatysiu aš dar vieną tokią lentyną, nes aš realiai turiu daug daiktų, kur čia telpa. Ir visoje parduotuvėje beliko tik tai viena kažkokia tai kryplėlė. Ir man rodos, jau turim paskutinį klientą. Gerai, dar pasiderėsim. Galim parduot. Ir turiu 6.700. Realiai aš turėjau labai panašiai prieš aukciją. Jo, tai mes čia daug neuždirbom šį kartą. O dabar mokėti nereikia, tik tai už kurą. Ir kur mes šį kartą esam? Čia yra iš karto duobė galim iškast. Ir be abejo nieko. O čia... Mėly Miko studijos komanda. Čia studija. Okei, čia yra studija šito vietoj. Kogi metalo čia gausiu? Jo turiu mažiausiai. Ir čia yra bažnyčia. Čia kažkokia tai filmavimų studija šitoj vietoj. Ir aš be abejo sulaužysiu visiškai viską. Nors ir aš šitos vietos nepirkau. Bet gal čia skaitosi apleista ir kas nori, gali imt ką nori, bent jau taip tikiuosi. Arba mes čia dabar vagiam, realiai nežinau. Turim auksinę taurę. Paka tave. Negalima taip čia
prie grinskryno, okei, okei. Ir pirmam aukštai lyg ir viskas surinkau, tai ar čia yra antras aukštas. Daug metalo, kas man yra gerai. Ir vėl gėrimas. Vėl ateivių gėrimas, vėl kokią nesąmonę matysim. Čia yra teatras, čia ateiviai prieš ateivius. Žalia ateiviai priešais grinskryną, aš nemanau, kad yra labai gera idėja. Ir čia baigėsi. Ką daugiau čia turim? Čia yra užrakinta, bet galim atsirakint. Ir kuo puikiausiai patekom į vidų, gerai. Kapinės dabar šitoj vietoj, kurias aš galiu laužyti. Radom šviesų, kurias tvarkyti reikės. Ir vietas, kur galim. Kas? Nu gerai, kasam. Galiai labai retai, aš pėl tokius žemėlapius kažką iškasu. Eik velniop. Kas čia slepiasi? Zombių ranka. Gerai, zombių ranka. Kas čia buvo filmuojama, man labai įdomi, nes labai nesuprantu, kam yra grindstrinas, pavyzdžiui, tokioj vietoj. Turim dar čia grindis. Okei, turim kardą, gerai. Ir jau girdžiu tualetinį popierių. Tai čia mes kažkur galim eit, kas per velnės rakto reikia, gerai, reikia rakto, žinosim. Čia kažkas dar yra. Čia visą kirvį praleidau. O, ir čia buvo durys. Turim joysticką, gerai, galėsim užbaigti vieną dalį jau. Dar čia turim karstų be abejo. Šviesų labai gerai. Ir puzlių objektas. Aš galiu jos galvą pasukinėti. Va, man ruos, man reikia atkurti šitas statulėlės. Dar ranką sulenk. Jep, jep, padarėm. Ir radom dėžė, kurioj dėžė, kurioj dėžė, kurioj dėžė, kurioj raktas. Idealu. O raktas mums reikalingas šitoj vietoj. Va. Kio šį kartą nebus čia krokodilų? Op. Va, bet du zombių, eikit vėl ne zombiai. Ir kažkai mėlynas. Vėl puzlės objektas. Mes čia turim surinkti statulą. Tai tikriausiai reikia atkast galbūt, nes čia yra kapų. Šitam ranką radau, šiaip progresas. Dar vieną ranką radau šitoj vietoj, gerai. Antros dar galvos trūksta. Tai gerai, aš tau duosiu vieną ranką, duosiu kitą ranką. Ai va, kur galva narve buvo. Turim visas dalis. Ir dabar tikriausiai reikia šitą atkurt pagal šitą. Kai tai darysim šitaip, šitaip, šitaip. Vieną pusę padariau, o kita. Tas pats, bet priešingai. Op. Pa. Galvoju, jau skeletą radom, bet ne, radom tos šarvus, kurių norėjo kažkas. Bet dar daug daiktų liko. Kur aš ką dar praleidau? Ai, dar čia yra kažkur, kur nebuvau nuėjęs. Dar čia visas kambarys yra. Su labai daug karstų. Ir vieno iš jų buvo gitarą, jep. Čia kažkas tikrai buvo praleista. Dar viena zombių ranka. Oi, dar štai bažnyčiai va buvo praleista. Čia neapsižiūrėjau. O, dar čia kažkokio statulėlė radau visą. Kaip aš ją pražiopsojau. Ir man ros, matau dar kėdė, dar čia buvo galima užsilipti. Va, depozitas yra ir dar kėdė. Aš čia galiu sieną griaut. Okei, hebra, dar kažką radau. Kažką, bet nežinau, ar čia susiję. Oh, wow. Vėl šitą, vėl bobelą radom. Čia ir buvo paskutinis dalykas pasirodo, okei. Jep, šita vieta buvo viena labiausiai creepy. Nu ir laikas viską dėti į pardavimus tikriausiai. Man ros, užpildysiu praktiškai viską, išskiriu šitą. Ir man ros, dar ten buvo vienas dalykas, kur tvarkyti reikėjo lyg ir. Kokį mes radom, daug puzlių dalių, galima į dar puzlę sudėjo. Taipogi reikia su plaktuku susiūt šitą softboxą. Tai skamba super kvailai, bet mes tai ką tik padarėm. Ir pasirodo, mes čia visą kostiumą dar renkam, okei. Okay. Atsidarom parduotuvę, tikriausiai viską parduodam. Ir man liko vos kelios prekės, bet taipogi čia kartais ateina kažkoks agentas, kuris klausia, ar turiu kokių nors specialių daiktų. Taipogi jis manęs klausinėja, ką aš galvoju apie nusileidimą ant mėnulio, tai kažką apie ateivį žino. O tu ponas pirksi peilį, dar kainą pakelsim. Ir kas beliko, tai žaidimų konsolė ir viena zombių ranka, tikiuosi ponas tikrai ne ateivis paims ranką, gerai. Ir galbūt dar šitą paims žaidimo konsolę už gerą kainą, tikiuosi. Bet labai gerą kainą, gerai, prašau, prašau. Ir mes viską išpardavėm, taipogi reikia tuos šarvus išsiūs. Ir mes turim virš 11 tūkstančių. Ir mano manimu, čia yra labai neblogai. Visai noriu dabar pilnai visas lentynas sudėti ir atsinaujinti, bet kažko turiu nujauto, kad vėl bus kažkur brangus aukcionas. Na ir hebra, manau, kad šiam kartui užteks ir jeigu norit ketvirtos dalies, tai būtinai paspauskite tą mygtuką, like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir viso gero.